Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas – tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Jurbarko rajono pirminės sveikatos priežiūros centras kviečia rajono gyventojus bei asmenys, kuriems Jurbarkas yra patogi vieta vakcinuotis, atvykti ir pasiskiepyti nuo COVID-19. Jurbarko rajone rugpjūčio 5 dieną buvo gauta 500 dozių gamintojo Johnson & Johnson vakcinos Johnson. Imunitetui nuo COVID-19 suformuoti pakanka vienos šios vakcinos dozės. Taip pat Jurbarko rajone nuolatos turima ir vakcinuojama gamintojų Pfizer vakcina bei AstraZeneca. Visi pageidaujantys pasiskiepyti yra laukiami Jurbarko rajono pirminės sveikatos priežiūros centre kiekvieną darbo dieną nuo 8 iki 16 valandos. Ketvirtadieniais dirbama 2 valandomis ilgiau. Prieš atvykstant vakcinuotis siūloma užsiregistruoti telefonu 8447542000 arba internetu puslapyje www.koronastop.lt. Tačiau rajono meras Skirmantas Mockevičius atkreipė dėmesį ir į tai, kad gyventojai priimami ir be išankstinės registracijos. Plačiau apie vakcinacijos nuo COVID-19 eigą mūsų rajone ir kalbamės rajono vadovu. Šiuo metu Jurbarko rajone turime jau vakcinuotų 62% gyventojų. Tai tikrai mano požiūrio geras rodiklis, gerokai viršime Lietuvos vidurkį, bet aišku, negalima sustoti, nes virusas turbūt gali mus aplenkti, kadangi įvairios atmenos artėja prie iš vakarų Lietuvos ir šiandieną turime sergančių per 14 dienų 100 tūkstančių gyventojų, 86,7 arba 17 sergančių. Kol kas esam geltonoje zonoje, bet artėjame prie raudonos, nes vienas arba du sergantys, na, maždaug per dieną vidutiniškai atsiranda nevakcinuoti, nes kiek sirgo praktiškai 99% yra nevakcinuotų žmonių, jie tą statistiką po truputį blogina ir artėjame prie raudonos zonos, bet, na, tikrai, kaip minėjau, neblogas yra vakcinavimas ir tikiuosi, kad kažkaip didesnių protrūkių pavyks išvengti. Ir noriu priminti visiems, kad vakcinavimas vyksta kiekvieną dieną, galima iš anksto registruotis, galima ateiti nesiregistravus, galima registruotis iš anksto, visi būdai galimi, nes vakcinavimo centras arba poliklinika dirba kiekvieną dieną nuo 8 iki 16 valandos, o ketvirtadieniais iki 18 valandos. Tai yra galima tiek ir dirbantis, tiek ir nedirbantis prisitaikyti savo tinkamą laiką. Taip pat norėčiau pasakyti visiems ir pakviesti rugpjūčio 18 dieną nuo 11 iki 16 valandos didžiosios maksimos aikštelėje bus vakcinuojama palapinė ir ten galės ateiti taip pat visi, kurie norės vakcinuotis visų rūšių vakcinom. Tame tarpe ir Johnson vakcina, kuri tikrai populiari, kurios užtenka vienos dozės. Tai ir pačiam vakcinavimo centre taip pat yra visų rūšių vakcinų, todėl tikrai kviečiu tuos, kurie dar neapsisprendė vakcinuotis, nes, kaip minėjau, na, grėsmės didėja ir ypač svarbu ir moksleiviams, kurie ateis rugsėjo mėnesį į mokyklą, nes kaip rodo užsienio patirtis, moksleiviai ir nesiskiepė bus tie, kuriuos labiausiai palies plintanti liga, plintanti atmaina, kuri yra kiek sunkesnė ir lengviau užkrečiama. Todėl skiepimas yra labai, labai svarbu šiuo metu. Šios savaitės antradienį, rugpjūčio 10 dieną, Jurbarko rajono savivaldybės meras Skirmantas Mockevičius ir administracijos direktorius Raimundas Bastys susitiko su valstybės sienos apsaugos tarnybos pagėgių rinktinės Viešiulės užkardos vadu Redu Naujoku. Susitikimo metu buvo aptartos neteisėtų migrantų, srautų, valdymo aktualijos ir tarp institucinio bendradarbiavimo klausimai. Pasak rajono mero, pasienio ir Baltarusijos savivaldybės bei valstybinės sienos apsaugos tarnyba šiuo metu patiria didelį krūvį.
Todėl yra svarbus ne tik susitelkimas savivaldybių lygio, bet ir glaudus bendradarbiavimas su valstybės sienos apsaugos tarnyba, bei nuolatinis dalyjimasis informacija yra labai svarbu. Pastarąsias dvi savaitės turbūt jau vyko 3 ar 4 pasitarimai su ministrais, su viceministrais apie pabėgėlių arba neteisėtų migrantų srautų valdymų, nes, kaip žinome, 8 savivaldybės dalyvavo šitame procese kartu su valstybės sienos apsaugos tarnyba ir joms teko ta didžioji našta. Todėl pasitarimų tikslas buvo išgirsti tuos merus, kurie jau konkrečiai patiria tos nepatogumus, išgirsti su kokiam problemus susiduria, o kitiem meram girdėti, kad jie žinotų, kas galėtų būti, nes kiekvienam pasitarimui yra kalbama, kad galbūt kažkas savanoriškai prisims į savo savivaldybės teritoriją tam tikrą dalį migrantų, nes šiandieną nemaža dalis jų gyvena netinkamom sąlygom, artėja žiema ir panašu, kad na, tiek namelių, kuriuos dabar jau išsinomoja laikinų, apgyventi visiems tikrai neužteks, bet kol kas visose pasitarimuose aiškiai vardėjo tiek vidaus reikalų ministrai Agnė Bilotaitė, tiek ministrai, viceministrai, kad sprendimas kol kas politinis yra, kad koncentruoti pasienio savivaldybių teritorijoje, bet niekas nežino, kokia bus situacija, todėl neatmestinė, kad reikia būti pasiruošus viskam, žinoti, kur galėtų būti apgyvendinti, kaip jie bus maitinami. Tai visi klausimai apie tai ir sukosi, kad na, merai kėlė klausimą dėl kompensavimo, kadangi didžiausia problema, kad nėra aišku, kokia dalis patirtų išlaidų bus kompensuojama, kadangi visi puikiai žino per COVID atveju, kada buvo sakoma, darykite viską, valdykite situaciją, bus kompensuota. Po to paaiškėjo, kad finansų ministerija, kuri atsakinga už kompensavimą, pradėjo rūšiuoti arba sakyti, kad tam tikra dalis reiškia, yra per brangiai nupirkta, todėl negali kompensuoti. Tai turėdami tą patirtį, merai iš karto prašė, kad pasakykite, kokią sumą maksimali maistui, kokią sumą maksimali galėtų būti skiriama rūbams. Bet dėja nebuvo tų atsakymų, bet visi na, vis žada, kad bus kažkokia informacija, kažkokie nurodymai apie tam tikras sumas, maksimalias sumas, kurios savivaldybė gali išleisti ir kurios vėliau bus kompensuotos. Bet turbūt didžioji problema yra tai, kad na, savivaldybės nėra tam pasiruošusios, nes nėra parengtų patalpų. Tai tame tarpe ir mūsų, nes buvo paklausimai, ar mes turime pasirengę patalpas, mes patalpų parengtų, kuriuose galėtume apgyventi neteisėtus migrantus, šiandieną neturime. Nei patalpų, kuriuose būtų apgyvendinti, nei patalpų, kuriuose galėtų būti izoliuojami, jeigu jie susirgtų, būtų infekuoti COVID liga. Tai va, tie visi pastarimai buvo su noru įsiklausyti į pasienio savivaldybių merų nuomonę ir išsakyti, kokią nuomonę vyriausybės. Tai, kaip minėta, vyriausybė na, ketina, žada pateikti tikslesnę informaciją, bet kol kas tokios informacijos neturime. Ir šiandieną taip pat turėjau susitikimą su pagėgių pasienio rinktinės atstovais, taip pat pasiekėtume informaciją apie bendradarbiavimo svarbą, nes, kaip žinia, pasienio savivaldybėse migrantus neteisėtus apgyvendinimu rūpinasi pačiu apgyvendinimu valstybės sienos apsaugos tarnyba, o maitinimo sveikatos apsauga, higiena savivaldybės. Todėl tas bendradarbiavimas tarp institucijų yra labai svarbus ir mes tiesiog aptarėme galimus variantus, kaip būtų, jeigu būtų, ir šiek tiek informavo į pačią situaciją pagėgių pasienio rinktinė ir tiesiog na, pasikeitėm tą informaciją, dar sėk atnaujinti kontaktus, kaip būtų, nes na, reikia būti pasiruošus viskam. Tai tiesiog tasai buvo tarp institucijų bendarbiavimo sutikimas būtent neteisėtų migrantų srautų valdymo klausimų. Vakar pasirodė informacija viename iš rajoninių žiniasklaidos priemonių, jog Jonavos mieste buvo sulaikyti 4, na, kaip tariama, Irako piliečiai. Tai kiek tos tikimybės, kad tie migrantai iki mūsų gali daryti, na, nebūtinai per sieną, bet tiesiog jau esantis Lietuvos teritorijoje? Na,
tie asmenys, kurie buvo sulaikyti, jie buvo sulaikyti kaip pažeidėjai, kaip sakykime, pasišalinę iš savo vietos, kurie buvo saugomi, jiems truputį kita ta situacija ir jie, matyt, vėl bus gražinti atgal į tą teritoriją, iš kurios jie pasišalino, bet mes niekas neapsaugotas arba nežinome iš tikrųjų, kada mes turėsime savo teritoriją kažkokiais tai būdais, nes kaip pat jūsų paminėtas pavyzdys, kada jie patys atvyko ir tarkim, gali būti priimtas sprendimas vyriausybės mastu, kad jeigu bus sulaikytas toje teritorijoje, tad savivaldybė rūpinsis jų tolesniu apgyvendinimu. Tai todėl reikia būti pasiruošusiam, nes kaip dalinosi savo patirtimi merai, sunkiausia buvo, kada reikia priimti didelė grupė žmonių, jiem teikti visas paslaugas gyvybiškai svarbias būtinas, o neturi pasiruoštų nei žmonių, nei vertėjų nėra, nei maisto, o visą reikia labai staigiai. Todėl modeliuoti reikia visą tai ir tie klausimai tiesiog pasidalino praktiniais klausimais, kada iš tikrųjų apgyvendinimas tam tikrų skirtingų tikėjimų, maitinimo klausimas, higienos klausimai specifiniai, sveikatos klausimai, tai tiesiog daug žinių, kurias reikėtų žinoti, tiesiog mes su ta kultūra nesame supažinę ir nežinom tų kultūrinių skirtumų, kurie tikrai labai skirtingi yra ir labai daug dėl to kyla iššūkių. Tai dabar kas būtų, jeigu būtų, tai apie kokias, na, sakykime, jeigu toks atvejis būtų, kad mums reiktų priimti ten ar tai 100, ar tai 200 migrantų, apie kokią pastatą mes galėtume kalbėti, ar jis būtų Jurbarko mieste, ar rajone, na, vis tiek savivaldybė jau apie tai, na, kalbojo, kalbėjo galbūt. Dar pirmiausia, aš tikrai noriu pasakyti viešai, kad jeigu šitas klausimas priėmimo, jeigu tai būtų savivaldybė spręsti, būtų kalbama su taryba rajono savivaldybės ir su gyventojais. Tai tikrai kažkokio tai, na, netikėti arba slapta, nei meras, nei taryba neprims tokio sprendimo, jisai bus viešai priimtas, iškomunikuotas ir suderintas. Kokie tie pastatai, kaip sakau, šiandieną pastatų mes neturim parengtų, reiškia, iš esamų netinka nei vienas ir bet kurį esantį pastatą reikėtų pritaikyti. Todėl, jeigu jo taip ir būtų, matyti, reikėtų kuo labiau nutoliusi pastatą, kuo mažiau besiribuojantys su gyventojais, su mokyklomis, su kažkokiais socialiai jautriom vietom. Aišku, vėlgi, nu, ar tokių vietų yra? Na, nelabai. Todėl mes ir informavom ir dabar dar kartą sakau, kad mes tiesiog neturime parengę tam vietų, arba tos mokyklos, kurios keletas galbūt yra tuščių, jos kaip tik stovi miestelių centruose, jos tikrai netinkamos vietos, nes mes matom puikiai iš esamų konfliktų, Dieveniškis ir kitur, kad tikrai netinkama vieta apgyvendinti miestelio centre, kur kelia grėsmę gyventojams, galimai kelia grėsmę, bet tikrai kelia nepasitenkimą vietos bendruomenės. Todėl kažkur reikėtų visiškai atkampių vietų, o tokių nėra. Todėl reikėtų matyti, kurti naują infrastruktūrą. Jeigu jau taip mums būtų priverstinai, sakykime, arba įsakmiai nurodyta, galbūt nuomotis namelius ar kažkokį kitą sprendimą, bet pastato mes to, kad tikrai neturime. Todėl šiandieną tikrai neturime net apytikrai variantų, kur galėtų būti jie apgyvendinti. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento duomenimis per 7 šių metų mėnesius Lietuvoje kilo 5608 gaisrai. Palyginti su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu jų buvo beveik 3% mažiau. Pernai kilo 5777 gaisrai, tai mažiausias 7 mėnesių gaisrų skaičius per 18 metų. Per 7 šių metų mėnesius gaisruose žuvo 57 žmonės, iš jų 3 vaikai. Pernai per tą patį laikotarpį žuvusiųjų buvo 55 suaugusieji bei 2 vaikai. Dar 115 gyventojų patyrė traumas. 2016-2020 metų duomenėmis per 7 metų mėnesius šalyje vidutiniškai kyla apie 7000 gaisrų, kuriuose žūsta daugiau nei 100 gyventojų. Šiemet gaisrų kilo 22,5% mažiau, o gaisruose žuvusių skaičius lygus 5 metų vidurkiui. Apie šių metų gaisrų bei kitų gelbėjimų darbų statistiką kalbamės su Jurbarko priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos viršininku Tomu Statkumi. Šiek tiek, jeigu žiūrint nuo metų pradžios apie visą bendrą padėtį priešgaisrinėje saugoje Jurbarko savivaldybėje,
Tai praeitais metais iki šito laikotarpio buvo kilę 44 gaisrai, na, o šiai dienai 59 gaisrai yra kilę. Tai yra padidėjimas gaisrų, tik tai juos peržiūrėjus, padarius tas analizės gaisrų, kodėl išaugęs skaičius yra, tai vyrauja būtent dūmtraukių degimas, kuris pagrinde buvo dar šildymo metu, kai nuo metų pradžios iki pavasario, kol pradėjo atšilti orai. Na ir aišku, kaip ir kiekvienais metais, tą skaičių dar šiek tiek pakelė pievos. Tegul tai buvo pakankamai maži plotai degė, bet jos degė vis dėlto ir tam buvo vykdomos prevencinės priemonės, buvo vykdomi reidai. Aišku, turim džiaugtis, kad tie plotai tikrai nebuvo deginami tyčia, daugiausia tų gaisrų, kiek buvo išanalizuota, kilo dėl neatsargaus žmogaus elgesio. Buvo tokių, kurie degino tas atviras teritorijose, tai degino konkrečiai ne tai, kad plotą, padriką, pievą, bet degino tvarkydami savo sodybas, greidami susigrėbę lapus ir visa kita, tačiau jie būdavo neišlaikę reikalavimų priešgaisrinės saugos. Tai yra, būdavo atstumą neišlaikyti arba palikdavo be priežiūros laužą sukūrentą ir paskui išplisdavo tas gaisras į teritoriją. Na, o pasibaigus jau šildymo sezonui, tam pačiam pavasariui pasibaigus, ateina kitas metų laikotarpis, tai vasara, ir ši vasara, kaip ir parodė, tikrai buvo pakankamai karšta. Na, aišku, jinai dar tęsiasi, dar visas mėnesis prieš akis yra, bet kol kas atsipalaiduoti tikrai negalime. Jeigu žiūrint visų periodų, visų metų, ta prasme, praeitų metų ir šių metų laikotarpio, tai kai prasideda vasara, prasideda skenduoliai. Vienas iš turbūt skaudžiausių dalykų irgi yra, kai žmonės žūsta gaisruose, žūsta auto įvykių metu, bet taip pat skaudu yra, kai žmonės žūsta nuskesdami. Tai praeitais metais mes skenduolių kaip ir neturėjome, o šiais metais mes gegužės 7 dieną jau esame ištraukę Jurbarko, prie pat Jurbarko Giedraičio Giedriaus gatvės, važiuojant prie Nemuno buvo atplukdytas vyriškos lyties kūnas, skenduolis, kurį mūsų darbuotojai ištraukė. Aplinkybės jo nuskendimo yra mums nežinomos, kadangi mes tyrimo neatliekame. Na ir tam, kad tų skenduolių išvengti, tai mūsų tarnybos darbuotojai, taip pat bendraudami su mokyklomis ir su kitomis įstaigomis, vykdome tokias prevencinės priemonės kaip akcijas, tai mūsų tarnybos darbuotojai pagaminę atmintinės, kurioje yra sudėta visa patalpinta informacija apie saugų elgesį prie vandens, vandenyje, kaip turėtų žmonės gamtoje elgtis, vyksta per rajoną, važiuojam daugiausiai ten, kur žinome, kad yra maudyklos, tokios gana jos neoficialios, bet vietos bendruomenės gyventojai, jie žino tas maudyklas ir ten mes važiuojame ir sutiktus gyventojus, kurie poilsiauja prie tų pležų, su jais kalbamės, pravedam tokias prevencines švietėjiškas veiklas, bet kaip rodo ta mūsų praktika ir tie važinėjimai, tai na, kartais stebina toksai dalykas, kai sutinki žmonės, kurie vat, polisiauja prie vandens ir galima jie būna neblaivus, bet tas jų kartais nustebina, tas jų toks pasyvumas, kai su jais bandai kalbėtis, kad kaip reikia saugiai elgtis, kad tu žmogau pats savo gyvybę, pats savo gyvybę rizikuoja, pats savo keli pavojo. Na, visi ten pasidėjęs kažkokio tai svaiginamųjų gėrimų, žiūri tave ir vos galvoja, ko tu čia prie manęs kabinės ir trukdai man poliusiauti. Na, tai pasitaiko tokių dalykų, aišku, jie nėra gausūs, bet vis iškyla. Na ir kaip ir minėjau pradžioje, tai ačiū Dievui, kad dar pavyko šiais metais daugiau tų skenduolių išvengti ir tikėkimės, kad mes daugiau jų neturėsime. Kaip ir minėjau, vykstam per stovyklas, vykdome švietėjišką veiklą ir kažkaip tai stengiamės, kad žmonėm prisibels prie žmonių pasąmonės, kad jie elgtųsi atsakingai poilsiaudami. Rugsėjo beveik jau ir javapjūtė, kokie reikalai čia?
Tai dabar vat, prie sekančios temos ir būčiau priėjęs, kad kai ateina pievų gaisrai, ateina vasara, miškų gaisringumai, skenduoliai tie patys, paskui seka javapjūtės. Tai javapjūtėje situacija yra tokia, kaip jeigu lyginant su praeitais metais, tai praktiškai yra tokia pati, nes šiam laikotarpiai per praeitus metus buvo sudegusios dvi žemės ūkio transporto priemonės. Ir šiais metais, vat būtent šiam laikotarpiai, mes irgi turime jau dvi, tai konkrečiai degė javų kombainas ir traktorius. Na ir kaip rodo aplinkybės, tos transporto priemonės, jos yra žmonių prižiūrimos, bet dėl savo viso tikriausiai didelio darbo, jo dėvėjimo, na vis tiek tos detalės pavargsta, jeigu taip galima įsireišti, ir tie gaisrai kyla, nes pavyzdžiui, traktoriaus gaisras kilo būtent dėl elektros instaliacijos. Žmogus, tikrai tas traktorius nėra pirmos jaunystės, bet žmogus vis tiek jį prisižiūrėjo, turėjo ir pirminės gaisrų gesinimo priemonės, turi galvoje gesintuvus, tai kai jis pastebėjo rūkstančius jau dūmus iš traktoriaus kabinos, ir būtent ten, kur akumuliatoriai buvo pajungti, kai jis pastebėjo tą visą gaisrą, tada paėmė savo gesintuvą, stengėsi jį užgesinti, numalšinti. Na, bet vis tiek gavosi taip, kad nepakako tų pirminių gaisrų gesinimo priemonių ir tas traktorius pakankamai daug nukentėjo, tai apdegė ir padangos traktorius, ir kabinos vidus visas išdegė. Na, o javų kombainas lygiai tas pats. Žmogus, savininkas kombainų turėjo ir pirminės gesinimo priemonės, jomis bandė gesinti gaisrą ir laimėj jisai šiek tiek kombainas mažiau nukentėjo, bet tikrai nuostoliai yra padaryti. Ir šita priežastis gaisro buvo būtent dėl susikaupusių dulkių, ta prasme nuo kūlimo, nuo šiaudų, kur visos dulkiai kaupėsi, tai ant kolektoriaus susikaupė ir tenai nuo kaitimo sukėlė gaisrą. Tai vėlgi, sakau, žmonės prisižiūri ir rūpinasi savo techniką. Na, o jeigu žiūrint jau pačius javų laukus ir ražienų gaisrus, tai šiais metais kol kas mes neturim tokio fiksuotų gaisrų, kad kaip ražienų javų deginimas. Tai bile vienintelis gaisras buvo, tai būtent rugpjūčio 4 dieną, kada dirbant laukus buvo stulpas užkliudytas, jisai virto ir nuo laidų kibirkščiavimų užsidegė. Bet ražienos. Ir tiek vat, su kolegomis esu elektros tinklų darbuotojais, mes negalėjom vykdyti gaisrų gesinimo darbų, kadangi buvo įtampa. Ir kol jie netliko visų reikiamų veiksmų, įžeminimų, atjungimų, tol negalėjom mes gesinti gaisro. Na, kai buvo šitie visi dalykai padaryti ir elektrikai jau davė leidimą, tada buvo tos ražienos užgesintos. Ir gaisras labai neišplito ir nuostolių didžiulių nepadarė. Na, o praeitais metais mes turėjome 5 tokius gaisrus, bet tai irgi nebuvo tyčia sukelti gaisrai, tai buvo būtent dėl neatsargumo ir nuo tų pačių gaisrų, kur kai degė žemės ūkio technika, tada ir buvo išplitę gaisrai. Na, tikėkimės, rugpjūčio mėnesis jau javapjūtė tikrai yra įpusėjusi ir manykime, kad tų gaisrų mes toliau išvengsime šiais metais. Praėjusios savaitės šeštadienį ir rugpjūčio 7 dieną vykusios Šaulių sporto žaidynės startavo komandinė sukarinta estafete, kurios metu 4 komandų dalyviai turėjo įveikti sudėtingą trasą. Įėjimą virve, šieno ritinio stūmimą, granatų mėtymą, kliūčių upelyje įveikimą, bėgimą, šokinėjimą per padangas, šliaužimą, šaudimą iš orinio ginklo bei irimosi valtelę. Pavienėse rungtyse dalyvių laukia kariško bato metimas, gyros rovimas, šaudimas, rankų lenkimas, virvės traukimas bei smiginio rungtys. Laukiant sportinių rezultatų, dalyviai buvo vaišinami čia pat gaminamais sočiais kariškais pietumis. Pasak šią sportinės varžybas organizavusios Jurbarko Petro Paulaičio Šaulių 701 kuopos vado Eugenijo Žukausko, tiek rungtys, tiek ir pačios varžybos buvo tradicinės ir labai laukiamos visų šaulių. Šito žaidynės tokia jau tapos rinktinės tradicija, jau eilė metų organizuoja
paėliui kuopos. Pernai Tauragės kuopą organizavo, šiemet garbėti teko Jurbarkui, kitais metais Šilalė šiaip turėtų organizuoti. Nu, žmonės, matyti, jau karantino išvarginti, nes daug renginių, kai buvo nutraukta, negalėjom daryti. Nors ir oras buvo nelabai palankus, bet daug žmonių sugužėjo ir gerai praleido laiką. Tai kiek komandų buvo, kokios rungtys, ką veikėt ir kaip mes pasirodėm? Buvo 7 komandos, Jurbarko vyresniųjų šaulių komanda, jaunųjų šaulių komanda, Tauragės kuopos buvo 2 komandos, Šilalės buvo 1 komanda, Šakių kaimynai dalyvavo šaulių, Šakių šauliai taip pat komanda darėjo, priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba komanda. Tai įspūdingiausia ir tokia daugiausia jėgų galbūt reikalavusi buvo rungtis su karinta estafetė, kur buvo su kliučių ruožu. Tai geriausiai pasirodė Jurbarko priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba. Galim būti ramų dėl ugniagesių, ar ne, jie puikiai pasiruošę. Sakykit, kiek dalyvavo Jurbarko šaulių ir kiek jų dabar iš viso yra kuopoje? Kuopoje yra 60 šaulių. Jurbarko, nu, Jurbarko šiaip ne šiaip gausiai, nes visgi vasara, atostogų metas yra, žmonės užsiėmė, kas atostogauja, kas darbymečių laikas toks. Tai dalyvavo kažkur apie 15 Jurbarko narių, šaulių. Pats pasiruošimas, kiek teko matyti iš filmuotos medžiagos ir iš pačios šventės, iš tiesų įdėta labai daug darbo buvo, nes na, ir rungtys labai įdomios padarytos. Ir matėsi, kad tai nėra na, tarsi tik tam vienam kartui įruošta yra, bet įdėta labai daug darbo. Tai kas tie tikrieji pagalbininkai buvo? Taip, darbo ten tikrai buvo daug įdėta ir čia nuoširdžiai dėkoju kuopų šauliams, tai buvo tokie kaip pagrindiniai organizatoriai Deividas Milius, Giedrė Vasilievaitė Jackienė ir Gerda Visackienė. Nu šiaip dasidėjo visa kuopa, ten kas ką padėti reikėjo, bet tokie pagrindiniai organizatoriai tai buvo būtent jie. Ir buvo sugalvota labai graži vakaro programa su karaoke, su muzika, su prisistatymais. Ar tai yra tradicinė, na, rungtimi jos negali pavadinti, ar tai yra tradicinė programos dalis, ar tik čia jurbarkiečių sugalvota? Ne, čia yra tai jurbarkiečių sugalvota, kad pabendravimui, tai pasilinksminimui tokia, kaip jau vakaronė buvo, jau ten ir mūsų kuopa prisistatė, ten dainą padainavo. Ten, manau, kad visiems patiko. Toks netradicinis čia akcentas buvo. Susumavus sportinių varžybų rezultatus paaiškėjo, jog pirmoji vieta atiteko šeimininkams Jurbarko Petro Paulaičio šaulių 700 pirmosios kuopų šauliams. Antri liko Tauragės Juozo Kasparavičiaus šaulių 702 kuopų šauliai, o trečioji vieta atiteko Šilalės šaulių 703 kuopų šauliams. Tiek komandos, tiek ir asmeninių įskaitų dalyviai buvo apdovanoti medaliais. Rugpjūčio 19-22 dienomis visus kviečiame į Jurbarko krašto šventę, skirtą Magdeburgo teisių suteikimo Jurbarko miestui 410-osioms metinėms. Šventinėje programoje netrūks linksmybių ir įdomybių, nei mažam, nei dideliam. Jūsų laukia paroda 1000 pilkų atspalvių. Konferencija skirta Magdeburgo teisių Jurbarko miesto suteikimo 410-osioms metinėms. Vaikų teniso turnyras Jurbarko krašto tauriai laimėti. Naktinis tinklinis ir futbolos. Kino filmas po atvirų dangumi. Džiazo muzikos koncertas. Rugpjūčio 21-ąją, šeštadienį, nuo 10 valandos, dvaro parke šurmuliuos amatų mugė. Skambės rajono mėgėjų meno kolektyvų koncertas. Mažuosius sukvies įvairios pramogos.
Šventinis koncertas prasidės 20 valandą. Programoje Edmundas Seilius ir Kristina Zmailaitė, Kastytis Kerbedis, grupė Antikvariniai Kašpirovskio dantys, Nakties padangė nutvieks, lazerių šou, šelsime diskotekoje. Rugpjūčio 22-ąją sekmadienį Jurbarko Kristijono Donelaičio evangelikų liuteronų bažnyčioje vyks ekumeninės pamaldos, o po jų šventinis koncertas Jurbarko rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje. Nuo 12 valandos vyks paskaita Tarmių kelias iki nūdienų. Jurbarko kultūros centro folkloro grupės Imsrė koncertas. Ragausime žemaitiškus patiekalus, žaisime liaudiškus žaidimus. 13 valandą bus pristatyta mažosios Lietuvos Jurbarko krašto monografija Viešvilė. Vėliau klausysimės grupės Rakija Klezmer orkestar koncerto. Laukiame jūsų rugpjūčio 19-22 dienomis Jurbarko krašto šventėje.